Labas vakaras, sveikinimai Lietkabeliui, tikrai su labai solidžiom varžybom, rungtynėm. Mūsų didžiausia problema buvo pradžia rungtynių, kada davėme jiems susikrauti tą persvarą, o tai yra veteranų komanda, žaidėjai, kurie žaidė rinktinėse ir aukščiausių lygių, ir jie moka tą žaisti rungtynes su persvaru. Ką jie labai gerai darė ir neleido mums taip priartėti iki tokio to momento, kad galėtume perlaužti rungtynes. Aišku, čia gal mūsų daugiau problema ta, kad 9 pramestos baudos ir 20 pramestų tritaškių, tai manau, čia ir buvo didžiausia problema mūsų puolime, tačiau gynyboje tos, tai yra veteranai, tai yra labai patyrę žaidėjai ir jie nu, išnaudoja tas visas situacijas. Jie 11 baudų metė iš tokių, kaip sakau, pergudravę, išprovokavę tą pražangą, atsistojo 11 baudų metė. Mes pralaimėjom keletą tokių mikro dvikovų individualių, kurias labai akcentavomės, kad negalime pralaimėti šiose varžybose. Tačiau šiaip tai apart tos pačios blogos pradžios, po to rungtynės tikrai buvo neblogam lygiai, galima sakyti. Ten šiandien apie jų žaidėjų, jų ir Gedžiūno, kuklokio ir rodikliai, ar važuoja, taip yra jos atskirto, ar kažkas nesuveikė? Trūko, vienareikšmiškai trūko ir vieno, ir kito trūko, ir ne tik jų rungtynėse, bet, žinot, yra nuo spalio pradžios mes, kaip tu eini ir kiekvienos tos rungtynės tu deklaruoji, kad tai yra svarbiausias, dabar atėjo tas kažkoks truputį, tas gal toks psichologinis truputį nuovargis po tų kelionių ir taip toliau, ir nenoriu aš teisinti, jokių būdų aš nenoriu teisinti žaidėjų, bet manau, kad tai gali būti atsitikti vienos rungtynės ir manau, kad reikalinga dabar reakcija bus. Taip, kad nu, čia vėl laukia analizė ir turim išsianalizuoti, individualiai pakalbėti ir išsianalizuoti. Ir, nu, kiekvieno mums trūks, mes negalime. Mes nesam ta komanda, kuri galime laimėti rungtynės. Jeigu išmetam 25 tritaškius, įmetam 5 ir tuos 5 pataiko vienas žaidėjas. Deja, mums reikia visų indėlių. Taip, ar tarkim, metam 19 baudų metimų ir pataikome 10. Ir tai nėra, kad vienas žaidėjas pramestų, tai visi nu, skirtingų žaidėjų. Taip, kad nu, kiekvieno žaidėjų to indėlio ir trūko kiekvieno gal. Kalbant apie Beroną, kuris tuos 5-20 ir pataikė, tenkino bendrai jo metimų visų selekciją, nes buvo taip labai... Buvo taip sunkių, bet vienas dalykas, kad tai buvo žaidėjas rungtynėse, kuris nebijo imtis iniciatyvos. Tarkim, kaip šiandien ir Girdžiūnas, ir Driu, jie kartais net bėgo nuo to kamuolio, nenorėdami imtis tos iniciatyvos. Taip kad ir gavusi keletas tokių situacijų, kuris metė jau priverstus tuos metimus. Taip. Čia, nusakau vėl, čia turim išsianalizuoti. Pirmiausia, taip, Lietkabelis sužaidė tikrai solidžias varžybas. Rungtynės. Taip, ir čia, nu, čia ne tik apie mus yra, ir apie priešininką. Taip, aukšto lygio priešininkas. Lietkabelio komanda jūsų manimų galime priskirti prie tų Lietuvos grandų? Žinot, sezonas baigėsi birželį. Birželį ir tą atsakymą galima bus duoti. Dabar yra tik tai lapkritis. Praėjusiame sezone turėdavo žaidimų su LKL, atrodo, kad motivacija didesnė būdavo Europoje. Kaip šiemet, ar jaučiasi tai? Ne, nėra problemų su tuo visiškai.